Naktis bus giedra, vėjas silpnas. Oro temperatūra 3-8 Dzūkijoje ir rytiniuose rajonuose iki 11 laipsnių šalčio. Pajūryje nuo 0 iki minus 2. Rytoj dieną gausės debesų Žemaitijoje, Pajūryje, taip pat pietrytiniuose rajonuose, bet kritulių tikimybė maža. Vėjas nepastovios krypties 3-8 metrų per sekundę. Numatoma 2-7 laipsniai šilumos. Ketvirtadienio naktį trumpalaikiai krituliai iki 5 šalčio, dieną sausa 1-6 šilumos. Penktadienį pasnyguriuos vėjas šiaurinių krypčių. Savaitgaliai vyraus sausi orai, naktį laipsnis kitas šalčio, dieną keli šilumos.